Antradienio rytas, ankstyvas rytas. Ir mes vakar plaukėm iš Jonavos. Temstant. Nerandam vietos. Visiškai labai prastai su vieta yra už Jonavos. Ir dabar kažkur tais netoli Karmėlavos esam. Ir išgirdę temstant kažkokį tais vandens tokį tekėjimą didesnį. Pagalvojom, kad ten va, toliau yra akmenys, kažkokie seklumos, slenkščiai, buvom nerizikuosim, nenorim įstrigti temstant, po to nematysim, kur kaip išplaukt. Tai susiradom tokį vietelę, visur matot, yra žmonės sodybos ir toliau, tokia lygtais nieko, va. Atrodytų tokie vietelė, akmenukai, viskas, palapiniai gal ir nieko visai. Bet pas mūsų hamakai, tai teko sukti šį situacijas ir pasidaryti va štai tokios, va štai tokius, va, kaip čia pasakyti, bivakus. Tai yra paprasčiausiai mano atveju pripučiamas kilimėlis. Tai yra vilnonė antklodė ir miegmaišis. Padas yra, čia gelbėjimas liemenė vietoj pagalvės, padas yra plapinsiaus ten, o ant viršaus, toksai vat kaip vokas, padarytas tentas. Apsiklojama, aišku, kondensato viduje atsirado, bet visai nieko išsimiegojom. Jis Mariu, vat irgi kažkas panašaus, biškį laužiuką kažkokį tai radom, kažkokius tais paplautus rastiukrius upės ir užsiskūrėm, taip pat kažkiek apdegė, kažkiek ne. Buvo biškį šilčiau, nu, tai jau dabar vat bandysim įveikti tuos akmenis ir plaukiam link Kauno.